viena pastaba prie Razausko pranešimo, juk labai graži yra raiška ir perkūno trenktas, tai yra įsimylėjęs žmogus. Gal čia tokios strėlės šiandien vakar, arba dar šį vakarą, rytoj irgi bus laidomos. Taigi nenusigaskite, jeigu perkūnas trenkia, tai yra geras dalykas. Tai dabar prie ožio aukojimo, nuo aukos aukščiausios dievams iki velnio gyvulio, kitaip sakant, lyg yra siekis arba tikslas pažvelgti ne tik į konkretų kokį nors laikotarpį, bet labiau į raidą. Tiek, kiek mes turime informacijos rašytiniuose šaltiniuose, nuo 13 amžiaus iki 17, kai fiksuojama yra ožio aukojimo apeigos įvairiuose šaltiniuose. Ir tas vėlyvasis sluoksnis, jau tautosakinis, tautosakos sluoksnis, tai yra 18 pabaiga, 19, 20 amžiaus pradžia, kada mes turime jau tą folkloro tikėjimo tam tikrą lygmenį. Tai kartais, kai šitie sluoksniai nėra vientisai analizuojami, arba įmamas kuris nors vienas sluoksnis, galima ne visai prieiti neteisingų išvadų. Tai apskritai, vienokio ar kitokio gyvulio pasirinkimas aukojimui nėra atsitiktinis, jis priklauso nuo įvairių aplinkybių, tai yra pirmiausia nuo dievų, kurios tauka kreipiamasi, nuo tų tikslų arba norų. Dievai savo ruoštų taip pat turi savo mėgstamus, jiems atstovaujimus gyvūnus, na, kad ir egiptiečių čia mitologiją visą paimtume, tai matome mes visą tą raidą labai, kaip dievai yra pirmiausia vaizduojami gyvūnų pavidalu, paskui jau antropomorfinių pavidalų su gyvūno galva dažniausiai, ir po to jau yra antropomorfinis tas etapas dievų, kada išlaiko kokio gyvūno kokį nors ženklą. Tai daugiau pavyzdžių čia galėtume pririnkti, bet ir šitas yra pakankamas. Tai į klausimą šitą, kokiems dievams ir kokią intenciją aukojo baltai gyvūnus ir pirmiausia ožiai, na, yra bandyta atsakyti jau, žinoma, dar Matas Pretorijus 17 amžiaus pabaigoje savo šitą klausimą kėlė ir sakydamas šitaip, cituoju, galimas daiktas, kad tiek turkai, tiek pergurkai buvo aukojamas ožys, bet tai buvo pasirengama laisva valia. Nes nelygų šeimininko galimybės, kiti galėjo aukoti netgi jautį ir tai darydavo abiems dievams, nors dažniausiai aukojimo įskersdavo ožį, kad dievas laimintų laukus ir skalsintų valgį namuose. Na, kaip matyti iš formuluotės, laikytina Pretorijaus tam tikrą prielaidą, kurios jisai nei patvirtina, nei paneigia, ir pati prielaida tokia pilna prieštaravimų. 20 amžiaus mitologijos tyrinėtojų darbuose taip pat galima užtikti samprotavimų apie tai, kam ir kokiu tikslu aukojamas vienas ar kitas gyvūnas. Pavyzdžiui, sakoma, kad lietuviams svarbiausia buvo jaučio auka. Bagdonavičius linkęs manyti, kad prūsams ir lietuviams aukojami gyvuliai buvo ne tik jautis, bet ir ožys. Vėlius, remdamasis Davido labiausiai kronikos informaciją, daro prielaidą, kad prūsai aukojami gyvulį parinkdavo pagal aukojimo tikslą. Pavyzdžiui, norėdami išgydyti į ligonį, aukodavo ožį, norėdami nukreipti priešų laivus jautį, norėdami privilioti žuvis, kiaulę, norėdami pripildyti klojimus įvairiomis gyvybėmis vištą ir taip toliau. Vis dėlto visais išvardintais atvejais dažniausiai yra remiamasi ne visa medžiaga, o atskirais arba tik keliais šaltiniais. Tačiau, kaip sakau, pranešime pabandysime juos visus susisteminti. Taigi, ožio aukojimas. Žinome, kad dar prie sėsnė žemdirbystė klajokai augino ožių ir avių bandas ir tokiu būdu apsirūpino tiek rūbais, tiek mėsa, tiek pienų ir sūriais. Iš vilnų audžiami audeklai, palapinėms ir rūbams. Tiek avis, tiek ožkos buvo pjaunamos ir aukojimai įvairių tautų maldyklose, šventyklose ir šventvietėse. Jeigu imsim indoeuropiečių mitologiją, tai ožys, kaip žinia, dažniausiai siejamas su griausmo dievais Zeusu, Perūnu, Toru, Indra, arba vaisingumą gerinuojančiais dievais Pušanu, Panu, Dionizu. Ožkos kailis, kaip Egido, yra Zeuso, Atenės, kartais ir Apolono atributas. Beje, Zeusas, kaip teigia graikų mitai, vaikystėje buvo maitinamas ožkos Amaltėjos pienu. Iš vieno Amaltėjos rago tryško nektaras, o iš kito ambrozija. Skydas, Egida, dievų globos ir rūstybės simbolis. Atėnės garbė ant Akropolio kasmet buvo aukojamas ožys, o jo kailio apgobiama Atėnės skulptūra.
Iš daugybės zoomorfijų ir Dionizo pavidalų, kurie aptinkami graikų mitologijoje, vienas dažniausiai ir svarbiausiai yra ožio pavidalas. Būtent dėl šios priežasties ir Dionizo ožio palidovai tampa taip pat ožio pavidalu ar bent ožišką prigimtį rodančiais ragais ir kanopomis apsiginklavę faunai ir satyrai. Iš čia tai yra šios eisinos dalyvių traukiamų dainų radosi, kaip žinia, tragedijos pavadinimas. Senovės indų dievui pušano aukojimas ožys, pušano vežimas, kuriuo keliauja dangumi, taip pat traukiamas ožių. Ožiais kinkytų vežimų dangaus skliautu keliauja skandinavų griausmų dievas Toras. Kaip Pabaltijai? Pabaltijai žmonės su gyvulininkyste susipažino ankstyvojo ir vėlyvojo neolito sandūroje, kaip rodo archeologiniai duomenys. Vieni pirmųjų mūsų protėvių prieaukintų gyvulių buvo būtent ožkos. Na, tokį pasirinkimą greičiausiai lėmė šių gyvūnų savybės. Jie nėra išrankūs maistui, greitai dauginasi, lengvai auga, yra gana ramaus būdo, nebaikštus, tad prieaukinti labai juos nesudėtinga. Ožio populiarumą arba jo išskirtinę vietą rodo lietuvių kalbos duomenys. Šio gyvulio vardą mūsų protėviai suteikė įvairiausiams savo padargams bei įrankiams. Ožys lietuviams ne tik gyvulys su dideliais ragais, bet ir stovas malkom pjauti, kaip žinote, stovas su kojomis, ant kurio padedami tašomi medžiai, medinis stolelis drožiamiems daiktams įstatyti, prietaisas lankams lenkti, suolas rugiams blokšti, rastas, į kurį įtvirtinami mintuvai, suolas kūliams krėsti, prietaisas odoms priveršti, gegnė, višakis avių kailių ištempti, vežimo dalis, porinis oblius, lyklauža, na ir taip toliau, čia daugybė, iš tikrųjų, jeigu pasižiūrėtume lietuvių kalbos žodyne, frazeologizmo žodyne, matytume, kiek yra daugybė raiškos. Tiek pat reikšmų turi ir ožka, oželis, ožiukas. Su jais apstu patarlių priežodžių, kaip žinote, keiksmų, mislių, apdainuotas plačiai liaudos dainose. Ožio populiarumą mūsų išgyvenimo istorijoje liūdė gausybė išlikusi Lietuvos vietovardžių bei vandenvardžių su šaknimi oš arba ošką. Visą tai rodo, kad šis gyvūnas baltiškoje pasaulėje turėjo užimti ypatingą vietą. Bet nelabiausiai aptartas ožio įvaizdis yra tautosakoje. Tikėjimuose ir papračiuose, tai yra tas vėlyvasis laikotarpis, kaip aš minėjau. Ir dažniausiai konstatuojama, kad ožys yra velnio gyvulys. Vienas pirmųjų ožio ir velnio sąsajas folklore analizavęs Norbertas Vėlius pastebi, kad ožka, taip pat ir ožys, lietuvių tikėjimuose laikomas nešventu, tai yra velnio gyvuliu. Mitologinėse sakmėse velnis dažniausiai vaizduojamas ožio pavidalu, cituoji, ožys su velniu siejamas ir pasakose. Čia taip pat pritūrė, kad vargiai velnio ir ožkos sąsajos atsirado dėl krikščionybės poveikio, nes jos, jo manimo vėliaus, yra daug senesnis. Vėliau antrina greimas, sakydamas, kad kiekvienas tautosakos mėgėjas nebijodamas pasakys, kad ožys tai velnio sutvėrimas. Kad velniai ir patys dažnai naudojasi, ir tai yra ožiai patys, velniai patys naudojasi ožio pavidalu. Ta pačia mintį kartoja daugelis jaunesniųjų folkloristų, pavyzdžiui, Elena Kiškienė 8 metais rašytame straipsnyje. Sakoma, kad ožys laikomas velnio gyvuliu. Masilionytė konstatuoja velnio ir ožio ryšį frazeologijoje, prieidama išvados, kad kai kurie frazeologizmai, kaip žemės kuilys, žemės ožys, yra motyvuoti ne metaforiškai, o simboliškai, tai yra jie suprantami, neišvelgiant vėjų reiškinių panašumus, o remiantis specialių simbolinių žinojimų, kad kiaulė ir ožys yra zoomorfiniai velnio pavidalai. Na, čia tos galima būtų varginti ir daugiau pavardžių bei darbų, bet tendencija yra, kaip minėjau, tokia. Iš tikrųjų, tikėjimuose ir sakmėse velnės sutveria ožką arba ją pasiverčia, iš ožko šlapumo lyg cipirius padaro degtinę, ožių arba ožiukų paverčiami įžeidę seneliu persirengusi dievą, mirusieji kapinėse gali pasirodyti ožių pavidalu. Iš čia radosi ir pasakymai, ožys velnio gyvulys, ožys, suprask velnios, keikiamas tunka. Tuo pat metu greičiausiai atsirado ir aiškinimai, jog ožį arba ožką sapne matyti yra neįtin gerai. Pažiūrėti ant ožkos gėdą, gerti ožkos pieną sapne. Apkalbos kaltinimai, ožką pjauti turėsi keblumų, ožį sapne kirsti arba kirpti darbas nevaisingas, melžti ožką lyga šeimoje ir panašiai. Tokie pat folkloro tekstai žinomi ir artimiausiems mūsų kaimynams, latviams, rusiems slavams, iš esmės estams.
Šį sąrašą būtų galima tęsti, bet kur kas svarbiau pastebėti, kad išvardinti įtikėjimai, kaip sakiau, tai yra vėlyvasis laikotarpis, 19 pabaiga, 20 pradžia. Ir vis tik norint suprasti, kaip ir kodėl tokie įvaizdžiai tautosakoje atsirado, reikia žvilgtelėti į ankstesnį sluoksnį, tai yra į tą 13-17 amžių ir juose, tai jų tuo laikotarpio rašytinius šaltinius ir fiksuotą medžiagą apie ožį aukojimą. Pats pirmasis šaltinis, kuris tokių duomenų teikia, tai yra Henriko Latvų senojo Livonijos kronika. Ties 1211-12 metų data rašoma, kad pilyje kilo riksmai ir šūkavimai iš džiaugsmo ir jie, tai yra lyviai, pagal seną paprotį dievų garbę įskerdė gyvulius ir norėdami pasityčioti iš krikščionių, vyskupo ir visos kariuomenės, metė iš pilies žemyn paukotus šunis bei ožius. Sunku įvertinti aprašytą į aukojimo būdą mesti aukojimus gyvūnus nuo pilies sienų žemyn. Pirmoji priežastis, niekur nėra daugiau žinių apie tokius praktikuotus aukojimus. Antroji, paprastai aukojimas gyvūnas, ar bet jau didesnio jo dalis, kaip matysime iš vėlesnių šaltinių, yra pačių aukojimų, aukotojų panaudojama maistui, tuo maistu pasidalinama su dievais. Jau lab, kad pilyje besiginantiems lyviams to maisto tikrai galėjo reikėti ir trūkti. Galbūt lyviai nuo pilies sienų mėtė ne ožius, kaip teigia kronikos autorius, o tik jo kailius ten ar kokias nors dalis. Neįvardintamas šiame šaltinėje yra aukojimo adresatas. Na, įvertinę Dumezinio ar juos sekusių teoriją aptaris aukščiausius indoeuropiečių dievus bei jų funkcijas, taip pat perkūno pagalba lyvių karo žygio metu, kada perkūnas lyvių prašymų sukausti kuršių įlanką ledu, hipotetiškai galėtume teikti, kad galbūt šis aukojimo ritualas ir skirtas karių globėjai perkūnų. Prūsams priskiriamuose rašytiniuose šaltiniuose ožio aukojimo pirmasis 1518 metais paskelbtam veikale apie Prūsijos senovę mini Erasmas Ta. Jis teigia, kad giriuose ir miškeliuose gyvenantiems dievams buvo aukojami gyvuliai, o ožius skirdavo dievams dėl vislios šių gyvulių prigimties, mat laikė juos labiausiai tinkamus lyčių susijungimui. Be kurių gyvų būtybių tarpė negali būti pratesiame giminėje. Deja, šiame šaltinėje nenurodyta, kokiems konkrečiai dievams aukojama reikšminga pastaba, nurodanti, kodėl aukojimai pasirenkamas būtent ožys, tai yra dėl vislumo ypatingo. Nepaisant kryžiuočio ordino įsigalėjimo jau 13 amžiuje ir krikščionybės klaidos, ožio aukojimas prūsų gentyse plačiai buvo praktikuojamas dar bent 3 šimtmečius. Ta rodo 16 amžiaus šaltiniai, kuriuose raginama kovoti su įsisenėjusia stabmeldiška tradicija. Antai 1525 metų Liepos dienos Albrechto Brandenburgiečių įsakė sakoma, kur slapti abejotinos reputacijos pamokslininkai, maištininkai arba kiti nekrikščioniški vyrų ar moterų mokytojai gyvena visiškai stabmeldiškai, garbindami ir melsdami šventą į ožį, pranašaudami ar panašiais dalykais užsiimdami, taip pat nekrikščioniškai elgdamiesi, ten reikia juos rimtai prižiūrėti. Damaž toks pat tekstas yra tų pačių metų, tai yra 1525 gruodžio 10 dienos krašto valdymo nuostatose. Dabar, kai mūsų krašte burtininkavimas, ypač ožio garbinimas senuvoje yra visuotinai paplitęs, įsakome visiems mūsų valdininkams, taip pat bajorams, tarėjams ir miestų bei kaimų kilmingiesiems atidžiai sekti. Ir jeigu surastas vyras ar moteris užsiimantis burtininkavimą arba linkę garbinti ožį, apie juos turi būti mums pranešta ir tas, kuris bus pripažintas šio straipsnio pažeidėjų, turi būti pagal įstatymą nubaustas. Nors abiejose raštuose lyg ir akcentuojama, kad garbintas pats ožys, tuo vargu reikėtų tikėti. Jau nekartą pastebėta ir tokio pobūdžio dokumentuose, kuriuos rengė olus krikščionybės platintojai ir sergėtojai, informacija būtų sąmoningai ar dėl kitų priežasčių iškraipama ir pateikiama tendencingai. Kad ožys negarbinamas aukojimas dievams siekiant jų palankumo, rodo kitų šaltinių 16-17 amžiaus duomenys. Pavyzdžiui, Simono Brunau, 1529 metų veikalas Prūsijos kronika, nu, kad ir prieštaringai vertinamas vis tiek. Aprašytos dvi ožio aukojimo apeigos. Pirmoji apeiga, kurios metu vaidėvučių palikonėms buvo paskirstytos brutėnijos žemės, kronikos autoriaus duomenimis vyko 573 metais.
Sakoma, kad pirmiausia Krimų krivaitis paėmė ožį ir papjovė jį priešai šventą ažuvą už visų nuodėmės, o jo mėsą kartu sakytų žinių iš Rikojoto kepė priešais ažuvą, dievų buveinę, pridėdami to ažuvo lapą, po to gėrė midaus ir sumigo, o ryte kiekvienas iš sūnų turėjo prisiekti prie šventojo ažuvo ir jiems buvo padalintos brutinių žemės. Kita ožiaukojimo peiga. Simono Brunau liudimu regėto jo paties, vadinasi 16 amžiaus pradžioje, vyko vienoje kaimo pirkioje. Kronikos autoriui teko net prisiekti per kūno vardu, kad apie matytą sueigą ir joje atliktą ožio aukojimo apiką niekam neprasitars. Taigi Brunau rašo, cituoju. Paskui jie, tai yra prūsai, ėmė ožį, pašventino jį ir sukalbėjo ilgą maldą. Po to jie kiekvienas skyrių ir turėjo vaidilučiai išpažinti savo nusižengimus, atseit pasakyti, ką yra padarę. Priešingai negu jis mokė, po to visko ožį suėmė palaikė. Vaidilutis jam nupjovė galvą, jie surinko kraują, kurį jie duoda kaip vaistą susirgusiems gyvuliams, nulupo ožio į kailį, sukapojo gabalus mėsą, o moteris lyg tol karštai iš kūreno kepama į krosnį. Ožio mėsą sudėstė ant ažuvo lapų ir kepė, o paskui ėmė gerti ir valgyti. Iš aprašų matyti, kad pirmoji atveju apeigai vadovauja vyriausiasis krivis, aukojama centrinėje prūsų šventykloje, tai yra Rikojote, kur stovi patulo patrinko ir perkūno stabai. Tad didelė tikimybė ir būtent šiems trims aukščiausiems dievams yra skirta ožio auka. Į dievų trejetą nurodo ir aukojimo tikslas, tai yra žemių dalyba. Nuodėmių nusivalymas, iškeliavimas pas maloningusius dievius. Mat prisimintina, jog toje pačioje kronikoje paskelbti įstatymai, nurodantis, kaip jie turi kartu gyventi, kur sakoma, kad privalu garbinti aukščiausius dievus, tai yra patulą, patrimpą ir perkūną, nes jie mums davė žemės, žmonių ir duos dar. Taigi, žemė pavaldytoje turėtų lyg ir prisiekti visų trijų dievų vardu, nors šiame tekste minimas tik perkūnas. Rankų dėjimas ant tėvo galvos ir ažalo, tai yra altoriaus bei kraujo, šiuo atveju ožio kraujo auka rodo giminystės ryšio sutvirtinimą tarp dievų, valdovų ir jų sūnų žemių paveldėtojų. Toks rituališkai pašventintas kraujas turėjo ypatingų galių, todėl naudojamas gyvuliams gydyti. Antruoju atveju apeiga vyksta prūsų valstiečių ūkyje. Jei vadovauja vaidilutis, aukojimo tikslas išpažinti savo nusižengimus. Grunau, prisipažindamas, jau jam teko prisiekti per kūno vardu, sykiu yra ir nuoroda yra apeigos adresata. Tai yra didelė tikimybė, jog visi apeigos dalyviai, kalbėdami maldą, aukodami ožį, išpažindami savo prasižengimus, kreipiasi kaip tik būtent į per kūną. Grunau kroniko žiniomis, jeigu tikėsime kronikoje nurodyto pirmojo aukojimo data, rodo, jog ožys prūsuose aukotas bent kelis ar net keliolika šimtmečių, o tai savo ruoštų paaiškina, kodėl būtent ožio aukojimą prūsai taip plačiai praktikavo ir prokrikščionybės įvedimą. Išsamiausia 16 amžiaus aprašą, kuriame detaliai pavaizduotas ožio aukojimo ritualas, atliekamas taip pat valstiečio sudoje, perteikė mums gerai žinoma valstiečių knygelė, tai yra 16 amžiaus pirmosios pusės, tai yra 20-30 metai autorius. Taigi, cituoju, kada jie nori aukoti ožį, susieina 4 arba 6 kaimai. Jeigu jų būna daug, tai perka bulių ir susieina visi vieną trobą. Čia garai įkuria ugniakurą, moteris atsineša kvietinių miltų ir užmaišo tešlą. Ožį ar bulių jie atveda prie viršaičio, tas uždedant jų abi rankas ir kalba melsdamas visus dievus, kad jie priimtų jų šventę ir pašventintų šią mėsą ir duoną, kad jie garbingai galėtų atlikti savo aukojimą. Dievus išvardinė pagal galybę, suprast visus. Tada jie rada ožį į kluoną, pakelia visi ir eina aplink. Viršaitis dar kartą kreipiasi, šaukdamas į visus dievus, prisijuosia prie juos ir kalba. Tai yra girdinas šventas mūsų dievų atminimas, kad atpirktume mūsų dievų rūstybę. Ir nuduria ožį. Kraujų neleidžia ant žemės tekėti, bet visus jų apšlaksto. Tada daroja mėsą, sudeda ją į katilą, vyrai susėda aplink ugnį, o motinis atsineša kvietinės tešlos, padaro iš jos bandeles ir dalyja jas vyrams. Šie svaido nekepta duona per liepsnojančių ugnį vienas kitam, kol pajunta pakankamai iškepus, po to dalyja mėsą.
kai išvirus ryja, gerai iš ragų visą naktį. Nu, čia vertimas. Prieš aušrą visi išeina prieš kaimą, nešasi su savimi kaulus ir trupinius, tai yra viską, kas likė. Viską sudeda į prastą vietą, užpila žemėmis ir saugo, kad neteiktų čia gyvuliai bei šunys. Po to išsiskirsto į namus ir atsiduoda dievams. Taigi ožys čia aukojamas visiems dievams, kurie, kaip žinome, toje pačioje sudurių knygelėje yra ir išvardinti. Tai yra 14. Aukojimo tikslas – atpirkti dievų rūstybę. Iš esmės šis siekis yra identiškas anksčiau aptartajam. Pavyzdžiui, tai paaiškina, kodėl aukojimas ožys ir kodėl jo krauju apšlakstomi visi rituale dalyvaujantį. Dar izraelitai aukojimo gyvulio gyvybę laikė pakaitulų gyvybės aukotojų, kuris aukos veiksmų pripažindavo, kad yra užsitraukęs dievo bausmę už nuodėmes. Tad viskas turi būti apvaloma krauju, nes be kraujo išleimo, apšlakstimo krauju nėra atleidimo. Aukos iškelimas į viršų interpretuotimas dviejopai. Tai yra kaip auka pakilėjama dievot, arba kad šitai prašoma gausos, kad viskas, kas bus pasėta, kas bus auginama, išauktų ir duotų kuo gausesnį, tai yra aukštesnį derinimą. Na, palyginimui galime prisiminti kitose šaltinėse prašytą baiginę alaus gėrimą, kai sviedžiamas yra geriamasis indas į viršų, arba pasilipėjimą ant suolo prašytą Lasickio, kad aukotoje pasilipa, kad būtų aukštesnė lina ir taip toliau. Aukojimas bendruomeninis, kaip matome, 4-6 kaimai. Tad kiekvienas ne tik apšlakstamas ožio krauju, bet ir privalo suvalgyti dalį paaukoto gyvulių mėsos. Čia taip pat užmaišytos ir iškeptos duonos. Šitaip galėjo būti parodoma aukotojų giminystė su dievų gyvūnų, o per jį ir su pačiais dievais. Viršaičių atliekami apeiginė veiksmai, tai yra rankų uždėjimas ant ožio, aiškintinas kaip aukotojo susitapatinimas su atnašaujama auka. Tokiu būdu visos apeigoje dalyvaujančių nuodėmis perkeliamos ant ožio galvos. Dar atkreiptinas dėmesys į vieną ritualo sąlygą. Jis turi baigti iki saulės patekėjimo, tad prieš aušrą viskas, kas liko nesuvalgyta, apeigos dalyvių turi būti užkasta į žemę. Regis, kad ši ritualo sąlyga yra viena iš privalomų ir turi ypatingą svarbą, nes tokie pat ar panašus reikalavimai minimi ir kituose ožio aukojimo ritualuose. Nu, čia aiškinimas yra labai paprastas. Tai yra viskas, kas yra aukojama, negali niekur prapulti, dingti ar būti numesta neatsakingai. Arba pašaliuočio, pavyzdžiui, paimta ir suvalgyta, nes tada aukojimas netektų prasmės, netektų savo siekiamo tikslo, nes viskas, kas yra naudojama aukojimo ritualuose, įgauna ypatingų galių ir būtų ir tik tai tos apeigos dalyvių naudojama. Atskirai aptartina dar viena sudurių knygelėje paminėta detalė, tampriai susijusi su šia tema. Knygelis autorius aprašė ne tik ožio aukojimo ritualą, bet ir tuo metu prūsų vestuvių apeigos, kurios užbaigiamos taip. Sakoma, kad atneša jaunai jaunosios gaidį keptus ožio arba buliaus pautus. Ir dar čia pat pritariama, kad vestuvėms nevalia skersti jokio skapo, tai yra romito gyvulio. Porą šimtmečių vėliau pretorijus sako, kad paprotys toks jau nebežinomas. Jis sakosi, tai ravėsis, kuo trupiausiai, ir kad jauniesiems duotų valgyti kino nors pautus, negirdėtas dalykas. Va, nors iš etnografinio aprašymų mes puikiausiai žinome, kad ne tik tai 17 amžiui, bet ir 20 amžiaus dar pradžioje išlikęs yra paprotys per skerstuves paskubomis išsikepti ir suvalgyti skerdžiamą arba romijamų gyvulių pautus. Nes manoma, kad toks patiekalas neša palaimą patiems sveikatą, užtikrina vaisingumą, lytinį vyro pajėgumą ir taip toliau. Dėl šios priežasties patiekalas yra ruošiamas paties šeimininko, šiuo atveju arba skerdėjo, arba to romitojo, stengiantis neprisileisti moterų ir vaikų, na, kad pas gaminamas maistas neprarastų savo ypatingų galių. Beje, čia galima paminėti ir antikos laikais, kai neįstengiama buvo paaukoti gyvulių, tai dievų garbei buvo statomi akmeniniai paminklai, kaip jaučių ir karvių pakaitalai, o nuo 2-3 amžiaus itin išplito jaučių sėklidžių aukojimas. Šiuos rinktinius organus tiek vyrai, tiek ir moterys aukodavo per privačias ir viešas apeigas, apie kurias žinoma iš lotyniškų įrašų. Pavyzdžiui, nuo 1600 metų po Kristaus šie aukojimai buvo siejami su kibelės didžiosios motinos kultu, taip pat su aukojimais už imperatoriaus saugumą.
Prisimintinas čia ir romintų galvijų, ar žilų, jaučių, ožių, pautų aukojimas Dievui ganikliui, kurį yra prašęs Motiejus Strijkovskis 16 amžiaus pabaigoje. Jonas Maleckis savo 1551 metais rašytame laiške Jurgiui Sabinui, kaip žinia, rėmėsi su Dubė knygele, todėl informacija apie ožių aukojimą yra dar maž pažodžiui perpasakota. Dėl to šio kartą šį darbą paliksime nuo šaly. Dėl tos pačios priežasties galima neanalizuoti Strijkovskio ir Guarnino kronikose aprašytų ožių aukojimų apeigų, nes pirmasis rėmėsi su Duvės knygelės autoriumi, o antrasis tą pačią apeigą perrašė iš Strijkovskio. Kur kas svarbesnis aptariamai tema yra dar vienas autorius, tai yra 16 amžiaus autorius Lukas Darvinas. Tiesa, jis vaizduodamas senąją prūsų religiją taip pat naudojasi su Duvės knygelė, tačiau ožių aukojimo apeiga regis yra aprašyta, arba bent jau iš esmės papildyta remintis to laikotarpio amžininkų informacija. Ir tą rodo visiškai kitoks, nei visuose kitol aptartuose šaltiniuose, ožių aukojimo tikslas – tai yra atitolinti, nuvyti ligas nuo sergančio žmogaus ar gyvulio. Cituoju. Jie žino taip pat dar kitą ožio garbinimo būdą, ypač tokiais atvejais, kai kas nors suserga ar kam nors kas suskauda, arba kai kam suserga gyvuliai. Arba jei kas nors turi šiek kokį reikalą. Vaidila, kuris Davido kronikos domenimis vadovavo šiam ritualui, nurodo, kas ir kaip turi būti aukojama. Cituoju, prieš pradedant turi būti uždegtas didelis laužas, tada šeimininkas turi išvesti tą, ką nutarė paukoti dievams, jeigu jis panoro paukoti ožį, turi to ožio galvą ir ypač snukį laikyti ar ugnies. Šeimininkui laikant ožį prie ugnies, vaidulytis paima iš laužo liepsnojantį pagalį ir laikydamas į rankoje prūsiškai meldžiasi. O jūs, gerieji dievai, žinote, kad šeimininkas paskyrė jums šį ožį, kurį jums atneša ir duoda prašydamas būti jam gailestingus jo bėdoje, liūdesyje, ligoje ir nelaimėje. Po tokios maldos vaidula nupjauna galvą, ožį įmeta ją į ugnį, o paskui nulipa kailį, ožį perpjauna, išima vidurius, širdį, plaučius ir kepenis suriša luobu ir kartu su mėsa įleidžia į katilą pilną sūdyto vandens. Po to visiems palygiai padalėjami ir suvalgomi širdis, plaučiai ir kepenis, o vėliau po dubenėlį sriubos gauna kiekvienas ir galiausiai kiekvienam paskiriama po dalį ožio mėsos. Apeigos pabaigoje, pasak Davido, abiem rankomis išlaužo čiumpa žaryje ir deda ar meta ją savo ant galvos, paskui vėl ją sugriebia nuo galvos rankomis ir meta į ugnį, pasilenkęs, pirštai streliasi į žemės ir sako laba, laba. Taip turi padaryti kiekvienas, kuris valgė garbinamas ožio mėsos. Be jau paminėtos išskirtinės aukojimo intencijos iki šiol niekieno neprašytas nežinomas dar vienas aukojimo ritualo elementas – ožio galvos laikymas arti ugnies, galvos nukirtimas, įmetimas į ugnį, bei atitinkamas vaidilos elgesys, žaryjų dėjimas savo ant galvos. Vaidila išdėjus rankas ant ožio galvos, visi sergančiojo negalavimai, matyti yra perkeliami ant aukojimo gyvulių galvos, taip pat ir nusižengimai. O po to galva su visomis ligomis nukertama ir sudeginama. Na, o žaryjų dėjimas ant galvos laikytinas atpildu už padarytus nusižengimus. Vaidila ir visi apeigoje jo sekantis dalyviai baudžia save ir kuo mažiau baustų gerieji dievai. Tai yra, jeigu aš pats save nubaudžiu, tai tada dievai jau palieka ramiai. Savęs baudimo žalojimo pavyzdžių lietuvių ir prūsų aukojimo ritualuose aptinkama ir daugiau, kaip pašami plaukai, įsipjaunama, kad ištrykštų kraujas ir panašiai. Vaidulos kalbamoje maldoje nuolat pasikartojimas kreipinys, o jūs gerieji dievai, rodo, jog kreipiamasi į visus prūsų dievus, kaip įprasta prūsiškoj tradicijai. O Luko kronikoje, Davido, minimi yra prašyti, šiaip jau tik trys aukščiausiai dievai – Patulas, Patrimpas ir Perkūnas. Na, išeitų, kad jiems, siekiant pasveikti, išgydyti ligonį ir aukojimas aužys. Pateikęs šį gana iš savo ožio aukojimo aprašą, Davidas priduria, jog jie turi dar ir kitų ožio aukojimų būdų, kaip kiekvieną progą sugalvoja vaidila. Aptartajam Davido aukojimo atveju gana artimas kitas 16 amžiaus šaltinis Labguvos Amtmano tarnybinis raštas 1571 metais rašytas, kuriame perpasakota istorija apie Labguvos krašte siautusį marą ir priemonės, kurių griebėsi valstiečiai siekdami atitolinti šią baisę nelaimę.
Teigiama, kad Pupkainiuose gyvenantis valstietis Mikelis išaiškino, jog tai Deivaitė ant visų labai supykusi ir jeigu su ja nebus susitaikyta, nedaug bus liksia gyvų. Deivės permaldavimu ėmėsi jau minėtas valstietis Mikelis sikiu su kaimiečiais atlikę savo žiaukojimo ritualą. Gaila, kad pati aukojimo apeiga prašyta gana fragmentiškai, paminimi tik, jog visi suklaupė meldėsi, atlikinėjo apeigas, bei paukojo juodą ožį, kuriam ant namų slenkščio nukirto galvą. Saustesnių aprašų pastarai siekia aukojimo ožių galvos nukirtimas, taip atsikratoma lygos, maro matyti. Tačiau skiriasi šio ritualinio veiksmo vieta, šiuo atveju pasirinkamas slenkstis. Tai ypatinga vieta, kaip žinia, skirianti savą, saugią, vienos svetimos, nesaugios. Šį pasaulį yra anapusinį pasaulį, nes 19 amžiaus pabaigos, 20 pradžios tautosaka ir tikėjimas yra apstų pavyzdžių, rodančių, jog už durų, tai už slenksčio kritiniais gyvenimo momentais, pavyzdžiui, gimtuvės, krikštynos, vestuvės, būti mirties deivė giltinė. Šiuo atveju Deivaitė galėtų būti laikyta jos eufemizmu ir laukia savo aukos. Dėl tos priežasties dar 20 amžiuje žinomas paprotys vežant kūdikį krikštyti ant slenksčio nukirsti gaidžiui galvą, o krikštimai kūnoms paduoti ne per duris, o per langą, kaip žinia, kad giltinė negalėtų pakeisti. Aukojimui pasirinktas juodas ožys šiame praše. Šis spalva greičiausiai sietina su maru, nes būtent taip 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus pradžios sakmėse vaizduojamos maro mergos ir maro deivė, tai yra juodos spalvos. Itin originali reikšmingo aptariamai tema laikinas dar vienas 16 amžiaus dokumentas, taip vadinamas lapelis iš dingusio laiško, kuris buvo rastas karaliaučiaus slaptajame archyve. Jame rašoma. Taigi, paimkite ožį ir nuveskite jį į trobą. Paklokite po jo šieno, kad jis ant jos stovėtų, ir paimkite savo jo šieno, suvilgykite vandeniu, apšlakstykite ožį į galvą ir sakykite, mes garbiname tave žemiškasis dieve, kad ta dangiškojo, ir paimkite ožį ir užmuškite jį ir išvirkite, ir kai jis išvirs, nedėkite mėsos į dubinį, bet padėkite ant stalo, kur turi būti pabarstyta šieno, ir valgykite, ir kai suvalgysite, surinkite visus kaulus į krūvą, kad ne vienas netinktų ir sudeginkite juos. Tai turi daryti visi vyrai. Aprašyta aukojimo adresatas žemiškasis dievas greta dangiškojo gali būti interpretuojamas įvairiai. Pirma, kaip visi žemės ir dangaus dievai, sekant su dujų gale. Antra, kaip dievas uko pirmas, kuris Maleckio sandenskio apibūdinimas kaip dangaus ir žemės dievas. Trečia, kaip puškaitis ir uko pirmas, į kuriuos su dujų knygelės duomenimis kreipiamas į siekiant sugauti vagį. Ir ketvirta, žemės dievas per Grubrijus, kuris prilyginamas dangiškajam dievui. Gretinant su jau aptartais aukojimo prašais, labiausiai tikėtina, jog auka yra skirta visiems tuo metu dar žinomiems ir garbinamiems prūsų dievams. Juolab, kad ritualo eiga, ar bent jau kai kurie jos elementai, aukojimo vieta, aukos pakėlimas, bendras mėsos valgymas, kaulų sudeginimas, iš esmės kartojasi. Tai yra žinomi ir iš ankstesnių aprašų. Atskirai aptartini iki tol nežinomi ritualiniai veiksmai, aukojamo gyvulio šlakstymas vandeniu ir aukos bei išvirtos mėsos dėjimas ant šiaudų. Pirmasis veiksmas praktikuotas dar senovės Graikijos ir Romos pagonių. Aukojamas gyvulys buvo apšlakstomas vandeniu tam, kad imtų drebėti ir tai parodytų sutinkas būti auka dievams. Tokias pat senas tradicijas turi šiaudų arba šieno barstymas, klojimas, patiesimas ten, kur bus aukojama, kur bus patiekiamas iš aukojimo kultūrų, gyvulių mėsos ar kitų produktų pagamintas maistas. Viso teksto stilistika ir pastaba, jog tai turi daryti visi vyrai, atskirų ritualų dalių išryškinimas rodytų, jog šis laiškas nėra kurio nors konkretaus aukojimo aprašas, o kur kas labiau ritualo eigos, reglamentas, kurie siekiama unifikuoti, o sikiu įtvirtinti, išlaikyti ožio aukojimo apeigas, net ir įsigalėjus krikščionybai. Fragmentiškų duomenų apie ožio aukojimo skirtas intencijas perteikė dar 3 16 amžiaus pabaigos, 17 amžiaus pradžios šaltiniai. Pirmasis yra Jokūbo Lavinskio laiškas Jonui Pauliui Kampanai, iš kurio sužinome, jog ožys kartais aukojimas siekiant sėkmės bitininkystėje. Antrasis
yra Vilniaus kolegijos jėzuitų metinės ataskaitos fragmentas, kur rašoma, jog ožys aukojamas gimus vaikui ir dievui Nozului, siekiant gero javų derliaus. Ir trečiasis yra Lenkijos jėzuitų istorijos fragmentas 1619 metų, kur sakoma, kad pasėlių prievaizdai nuosėtui aukotas ėriukas, ožka arba jautis, gausaus pagonių būrio atvestas į lauką arba prie upės. O gausinančią deivę aukė bičių spėtimas ir jų trūsė paskatinančią palangę darydavo baltos ožkos arba baltos vištos auką. Didelė tikimybė, kad paskutinis šaltinis yra kompiliuotas iš pirmųjų dviejų, tačiau ir šių pavyzdžių pakanka pirmųjų dviejų, kad galėtume konstatuoti, jog ožio auka buvo žinoma ne tik prūsams, bet ir lietuviams. Tikslai iš pirmo žvilgsnio atrodo skirtingi, tačiau bendresnioji jų prasme yra ta pati. Visakeriopo vaisingumo, gausos, siekis, atsilyginimas dievams už visakeriopą gausą ir palaimą. Dar atkreipiamas dėmesys į skirtingus aukojimo būdus, ypač į retesnį, kada auka pavedama dievams per vandenį, o dievų ir dievų, kuriems aukojama įvairovė. Akivaizdu, kad vieningo arba unifikuoto ritualo 16 amžiaus pabaigoje arba 17 amžiaus pradžiose jau nebėra ir nebegalėjo būti. Na, ta rodo ir dievų gausa, ta dievų parceliacija. Pagausėjimas, turiu menį Lasickį ir Sriskovskį reikalą, tai ir žinoma, ir atitinkamai aukojimo ritualai jiems. Tokią pat išvadą galima padaryti ir pažvelgus į 17 amžiaus pradžios rašytinius šaltinius, kuriuose fragmentiškai užsimenama apie ožio aukojimo refleksijas Livonijoje. Pirmajame šaltinėje, tai yra 1606 metų tėvo Erdmano Tolksdorfo ataskaitoje rašoma, kad tarp daugybės įvairių aukų skirtingiems dievams, dar kitiems miškeliuose aukoja jauti, vištą, paršelį arba ožį, pabrėžiant, kad visi gyvūnai turi būti juodos spalvos. Tiesa, toje pačioje ataskaitoje kažkuri dievų dalis ir jų globojimo sferos yra išvardintos. Sakoma, kad vienas yra dangaus dievas, o kitas žemės, kuriems visi kiti yra pavaldus, kaip antai, žuvų, laukų, javų, sodų, galvijų, arklių, karvių ir kiti dievai. Arklių dievą jie vadina ūsinių, karvių maršų, laukų ir javų cermoklių, tačiau kuriam iš jų galėjo būti aukojamas ožys, tai ir lieka neaišku. Tiesa, kitas šaltinis Dionizijos Fabricijos trumpas Livonijos istorijos išdėstymas 17 pradžios į šį klausimą pateikia atsakymą. Kai trūkstant, cituoju, lietaus žemėje yra labai žiūvusi, ant kalvelių miško tankmėje garbina griaustinį ir jam aukoja juodą tričaitę, juodą ožį ir juodą gaitį. Juos papjovus pagal paprotį susirenka visi kaimynai ir kartu valgydami bei gerdami šaukėsi per kūną, per griausmo dievo, jam visų pirma įpila kaušą laus, kurį apnešė tris kartus apie ugnį ir ją pakurstė, pagaliau išpila, jo maldaudami per kūną siūsti lietaus ir vandens. Pastarųjų dviejų šaltinių informacija reikšminga dėl dviejų dalykų. Pirma, abiem atvejais aiškiai nurodota, kad turi būti aukojamas juodas ožys. Antra, juodas ožys aukojamas ne žemės dievams, kaip įprasta, dažnai akcentuojama tyrinėtojų, bet dangaus ir griausmo lietaus valdytojų apie perkūną. Galima prielaida, kad juodas gyvulys pasirenkamas dėl siekiamo tikslo išprašyti perkūną juodų lietaus nebesų. Duomenų apie ožį aukojimą randame ir dar bent keliose 17 amžiaus šaltiniuose, tačiau visi yra tik ankstesnių šaltinių kompiliacijos ir naujesnių kokių nors duomenų juose nėra. Atskirai aptartinas tik vienas autorius, tai yra Matas Pretorijus 17 amžiaus pabaigos ir jo aprašytos aukojimo apeigos. Pirmasis fragmentas yra toks, kur sakoma, kad aukojimas ožys užbaigus sėkmingą mėšlavežį. Beje, jis laikytinas suduvių knygelės visiškų sekinių, tai yra Matas Pretorijus perrašė iš suduvių knygelės ir vargu bau ar 17 amžiaus pabaigoje galėjo dar būti tokia apeiga viešai atliekama. Šiaip jau ir bendra atrodo visam kontekste yra aukojimo intencija padėkoti už tai dievams, kad davė gerai išvežti mėžtą. Kur kas patikimesnė originale, beje, laikytina kita Pretorijaus aprašyta apeiga, kuri atliekama prie žemkenčių sėja. Cituoju šitą. Netoli nuo akmens buvo iškelta aukšta kartis, maždaug aštuonių sieksnių, ant kurios buvo ištemtas ožkos kailis, o viršuje pritaisytas didelis įvairiausių javų ir žolių kuokštas. Po maldos išgėręs vaidilutis palietė kartį, tada visi prišokė kartį ištraukė
ir griebė už puokštų. Oškos kailį vaidilutis pasiėmė kaip užmokestį už savo triūsą, o žolės buvusias ant stiebo labai taupiai visiems išdalino. Sako, kad jie tokį oškos kailį iškeldavo tada, kai pradėdavo sėti žiemkenčius. Ožio kailis šioje apeigoje galėjo reprezentuoti visą ožį, o pastarasis ir dievo perkūną. Tai manyti leidžia Snorio Edoje pavaizduota dievo Toro kelionė ratais, į kuriuos pakinkyti du ožiai. Priminsiu istoriją. Apsistojęs nakvynėj pas valstietį, Toras papjauna savo ožius ir išvirę suvalgo jų mėsą vakarienėje. O rytą paima kūjį ir pašventina tuos kailius ir ožiai vėl atgyja. Tik vienas ožys šlubuoja, nes valstiečio sūnus slaptomis buvo paėmę vieną ožies šlaunies kaulą ir suskaldę, norėdami išsiimti čiulpus. Kad ožys galėjo būti perkūno reprezentantas, rodo ir lietuvių mitologinės sakmės, kurios velnias atpažįstamas juo, atsikratomas sušėrus, uždrožus pastarajam ožio skūra. Šis kratoriaus aprašas iš dalies paaiškina, kodėl 16 amžiaus aukojimo peigų aprašuose ožio kailis nėra nei sudeginamas, nei užkasamas į žemę. Pastaba, jau ožio kailis iškeliamas ant karties rudenį, sykiu yra ir nuoroda ir apeigos tiksla – apsaugoti žiemkenčius, garantuoti gerą jų derlių ateinančiais metais. Atrinkti ir susisteminti 13-17 amžiaus rašytinių šaltinių duomenys leidžia formuluoti išvadą, jog ožys šio laikotarpio ritualuose gana dažnai siejamas su dievo perkūnu, tačiau taip pat ir su kitais vaisingumu bei derlingumu besirūpinančiais dievais. Priežastis, kaip minėjau, yra labai paprasta. Tai yra senosios religijos apeigų ir visos religijos nuosmukis, kada nebėra vieningo ritualo, kada yra sunaikintos centrinės šventvietės, kada yra iš esmės išguitas žinių luomas. Taigi visos apeigos atliekamos valstiečio gyvenamojo erdvėje, o apeigoms vadovauja arba klajojantys maldininkai, netekę savo darbo vietos, arba, kaip sakoma, vyriausias šeimos narys, pats šeimininkas. Tai suprantama, kad intencijos jos atsiranda tokios labai paprastos ir labai žemdirbiškos. 18-20 amžiaus tikėjimai, papročiai ir net sapnų aiškinimai, kuriuose įžiūrimos ožiai ir perkūno paralelis, paremė šitą išvadą, jog ožys yra siejamas su dievais, kurie rūpinasi saugumu, vaisingumu, sveikata ir taip toliau. Pavyzdžiui, Frezerio liūdėjimų daugelėje Prūsijos valstybės vietų valstiečiai, reikėdami vildinami javų lauką, sako, tai ožiai vaikosi vienas kitą, tai vėjas veja ožius per javus, tai ožiai ganosi javuose. Toks reiškinys turėjo garantuoti gerą javų dėjį. Žemutinėje Bavarijoje supjovus paskutinį pėdą į įsmeigiami du ragai ir toks pėdas vadinamas raguotojų ožių. Švabijoje pabaigus javapjūtę ožys daromas iš medžio, pošimas gėlėmis, be javų kokštais ir pastatomas nupjautam lauke. Badeno apylinkėse ožių vadinamas tiesiog paskutinis supjautas ir surištas javų pėdas. Javapjūtės ožių ožka dar vadinamas paskutinį pėdą supjovęs pjovėjas, paskutinį pėdą surišys ryšėja, paskutiniai vežimą į klojimą parvedeliojas vežėjas, paskutinis kuliamas pėdas, paskutiniai pėda kulės kulėjas ir taip toliau. Čia žinomas ir paprotys, kai pirmasis pabaigęs kūlę valstietis neša ožį, tai yra javų dvasia kaimynui, kuris kulės dar nėra pabaigęs. Šis dar kitam ir taip toliau. Regis, kad anksčiau šis paprotys buvo suvokiamas kaip pagarbos, pagalbos kaimynui ženklas, tačiau vėliau tapo kaimyno vėluojančių su kūle pajokos įrankių. Tiek pat reikšmingas ožys ir gyvulių prieaugliui, dar pretoriaus liūdimo ožys naudingas galvijų gerovai, nes ožio kvapas teigiamai veikia galvijų pašarą, dėl to buvo mėgstama ožį laikyti prie arklių ir jaučių, nes jis nubaidydavo galvijams žalingų žalčius, ypač tada, jei tvartuose buvo smilkama ožio ragu. Jei kuriam gyvuliu atsirasdavo gumbų, beveik niekas nepadėdavo geriau negu ožio mėšlo. Beje, šis tikėjimas išliko ir vėlyvojo laikotarpio, tai yra 20 amžiaus antrosios pusės pasakojimuose. Sakoma, žmonės laikydavo tvartuose senus ožius, kad arkliai ir raguočiai nesirgtų. Visokiojo pasiekme galėjo garantuoti sodyboje iškelta ožio kaukolė.
manyta, kad arklio rečiau jaučio arba ožio kaukolį iškelta ant stulpo ar padėta kitoje aukštoje vietoje garantuoja gerą žmonių ir gyvulių gyvenimą, vaisingumą, gausų derlių ir gimą žmonės bei gyvulius nuo žūties, lygų, parazitų ir blogios akies. Iki pat 20 amžiaus ir šiandien, kaip žinote, vaisingumo simbolizuojančio ožio kaukė lietuviai išlaikė ir kalėdų, užgavėnio, vestuvio, persirengėlių vaikštynėse. Dažni ožys rožio kaukė ir slavų tautų papročiuose ir tautosakoje. Čia taip pat išreiškiama ją vaisingumo ir derlingumo idėja. Prosenio aukojimo refleksiją matyt galėtume laikyti rožio vedimo apeigą, kurią rudenėje atėjus atlieka piemenys, siekdami prisišaukti sniego ir taip užbaigti ganiavos sezoną. Apie tai jau gana plačiai rašyta. Folkloristų taip pat nekart atkreiptas dėmesys į apeigų ir papročių vertimą pramogomis arba žaidimais procesą. Neigiamas ožio arba ožkos įvaizdis, kaip rodo rašytinių šaltinių analizės, galėjo atsirasti tik su krikščionybe, kai norėta sudemoninti viskas, kas yra susiję su senaja religija. Mat ir Europoje viduramžiais ožio ragai buvo laikomi velnio atributais, manytoje gamtoje judinėjančios raganos senosios baltų religijos demonizavimo pavyzdžių randame jau nuo 16 amžiaus. Antai Johannas Davidas Vundereris veikale kelionė per Daniją, Rusiją ir Švediją rašo, kad žemaičiai, cituoju, su velnio pagalba pasiverčia vilkais ar meškomis, o latviai pasiverčia vilkais ir katėmis, naktimis raiti ant ožių laksto oru, miškuose ir tyrlaukiuose rengia savo sueigos. Iš 17 amžiaus raganų teismų Lietuvoje bylų taip pat matyti, kad senųjų vaisingumo apeigų besilaikantis būdavo teisiami už raganavimą. Tam vaisingumo apeigom atlikti dažnai buvo naudojamas, kaip minėjau, arba pats ožys, arba atskiros jodavis. Šių procesų pėdsakai, kaip jau pastebėta pradžioje, išliko ir 19-20 amžiaus užrašytuose tikėjimuose, tautosakoje, frazeologijoje. Apskritai, demonizavimas arba procesas, kurio metu ankstesnės mitinės būtybės, kai jų jau atsisakoma, išvirsta antireliginėmis jėgomis arba velniais, yra laikomas visuotinio žmonijos civilizacijos ir religijų istorijos dėsnio. Ačiū už dėmesį.